Sveiki visi, aš vis dar nerimstu su savo mikrofonais. Kaip jau pasakojau praėjusiuose video, štai visą laiką įrašinėjau į šį mikrofoną, naudodamas į šio mikrofoną. Va štai jis čia yra. Dabar aš viską atjungęs, įrašinėjau nuo kameros mikrofono. Neseniai dar vat vieną įsigijau. Jis turbūt yra čia. Ne, bent jau pagal adresą matau. Ką man jie reikalingi? Ogi todėl, kad, pavyzdžiui, šitas yra... Nu, patys girdėjot garsą, ar ne? Tai... Man nepatiko garsas. Tai yra, nu, matot, koks laidas. Birbė. Jeigu, pavyzdžiui, filmuoju prie... kokių tai elektros prietaisų, tai atsiranda toks zyzintis, birbintis garsas. Taip yra dėl to, kad na, ale laidas neekranuotas, na, nesu elektrikas, labai ir negalėčiau čia paaiškinti, ką reiškia ekranuotas, neekranuotas. Na, matyt, kaip įsivaizduoja, turėtų būti laidas apsaugotas nuo visokių elektromagnetinių laukų ar ten kažkaip tai. Taip, taigi užsisakiau dar vieną mikrofoną su 5 metrų ilgio laidu iš Anglijos per eBay. Jis yra štai čia, štai šitame voke. Jei pavyks, va, pamėginsiu jungti šitą mikrofoną va, ir šitą. Tiesiai paeksperimentuosiu, tiesiai kamerą įjungsiu. Taip. Kas įdomaus, kad šį kart iš Anglijos atėjo labai greit, nors paprastai iš Anglijos irgi labai greitai laiškai keliauja. Tai yra išsiųsta birželio 4, o gavau, matot, kada birželio 9 dieną. Va. Paprastas vokas. Va taip va. Tarp kitko supakuotas turėtų būti tokį rytinį. O čia vat matot adresą, iš kur gavau. Truputėlį filmuoju atvirkščiai, tai gali gautis, kad... Va. Čia turėtų dar arčiau. Pamėginsiu dar arčiau. Taip. Šiandien filmuoju prie lango, dėl to truputį lėčiau. Patikrinsim, ar taip supakuotas, ar ne. Nu va, 5 metrų ilgis, stereo mikrofonas, ir štai toksai, vat, prisegamas, mažas. Na ir pagal juos yra ekranuotas laidas, apsaugotas turbūt nuo visų elektromagnetinių laukų, ir neturėtų birbėti, teoriškai, taip. Tai va, bandau išpakuoti, nu kas dar. Atėjo iš Winchesterio rožių, Winchesterio miestelio, iš Anglijos. Patinka man sėdini iš Anglijos. Taip. Na, bandom atidaryti. Tuoj, kažkur. Nukišau, ai va, radau piliuką. Nustatau ryškumą. Šiandien truputį lėčiau. Nes prie lango, vien dėl to, kad nedirbėtų. Taip. O, jūs ar nematėt. Pat prašiau. Tuo sekundę. Patinka man šitie vokai su burbuliukai. Jos labai paprasta. Ir greitai galima išpakuoti. Taip, papiergalis greičiausiai bus kos važtaraštis. Nu va, panašiai ir supakuota. Gašia, čia nieko nėra. Maišelis tuščias. Taip, žiūrėjau. Taip, dabar parodysiu iš arčiau. Štai. Kaip ir žadėta. Nu, tikrai ne metro mikrofonas, bet tikėkimas, kad tai 5 metrų. Pabandysiu atidaryti
maišelį. Tarp ko, galėjo supakuoti kokią kitesnį dėžutę, bet ką padarysi. Nu, dabar bandom... Oho, koks mažas mikrofonas. Kaip supratau, tai yra tokia vietinė Anglijos įmonėlė, kuri gamino tos mikrofonus, nes tokie atrodo, žiūrėkit. Tokie atrodo, kaip vos nesavadarbiai. Va. Plasmasinis, mikrofonas yra plasmasinis. Jie žadėjo, kad bus stereo, nu nežinau, arba... Arba gal ne stereo net, bent jau pagal jungiklį tai matosi, pagal kištuką matosi, kad stereo. Va, yra toksai plasmasinis tvirtinimas prie drabužių. Na, pritvirtintas, o, sukinėjasi. Neblogai. Jeigu man patiks, iš tikrųjų, jeigu bus gera kokybė, užsisakysiu dar. Va, štai. Toksai mikrofonas. Taip, pamiršau pasakyti, turbūt nesakiau, kad mokėjau 16 svarų su viskuo su pristatymu. Taip, čia yra mikrofonas už, man atrodo, skaitėkė pirktas už 7 litus. O čia yra tas vat mikrofonas 5 metrų laidas už 16 svarų. Nu, su siuntimu, 3 svarai siuntimas. O, ryšku. Taip, matot. Bet aš dar ir pasiruošiau. O, sorry, skambina. Taip, aš vėl čia. Kur mes ten baigėm, kad aš kažką žadėjau dar parodyti. Taip, šitą mikrofoną va turiu po ruloną. Čia kaip rodžiau jau praeitose video, gavau iš viso 3. Irgi iš kažkur kokio Kinijos miestelio. Va toksai. Bandysiu uždėti. Čia dabar prijungsiu, bet jei neišės, tai tiesiog išjungsiu įrašymą ir uždėsiu. Na jo. Truputį teks pavarkti, tai aš kol kas dar spaudžiu pauzę. Na ką, ir man pavyko uždėti poroloną. Štai matote. Taip. Ir dabar tas parodysiu jums seną. Nu, ne seną. Vat koks skirtumas. Šitas iškart jaučiasi svoris, nes metalinis. O šitas plasmasinis. Ir 5 gubai. Arba 7 kartus brangesnis. Taip, o dabar aš tiesiog pamėginsiu jungti juos. Ai, dar prieš tai. Čia voliuosi šitas popiergalis. Parodysiu. Kas čia buvo. Na taip, tiesiog, va, matot. Sąskaita faktūra. Gerai. Taip, bandau jungti mikrofoną dabar. Tikiuosi mane girdėt. Susipainios kažkoks. Taip. Jungiu mikrofoną už 6 litus. Na, ten 7, jeigu suvalinus. Taip, sekundėlę. Va, girdit, 1, 2, 3. Čia ką nors padėsiu. Dėl vaizdo. Va, yra. Va, girdit, 1, 2, 3. Ir taip toliau ir panašiai. Dabar garso lygis kamerą nustatytas automatinis, nerankinis, tai net nežinau, ką jūs ten girdėsit, bet tikiuosi viskas gerai. Taip, išjungiu. Dedu čia. Dabar bandysiu šitą super duper mikrofoną labai brangų. Jeigu bus blogai, žinokit, žiauriai nusivilsiu, nes jau tiesą pasakius atsibodo. Tiesa, dar vienas keliauja iš Kinijos, bet čia bus vėliau.
Na ką, gerbėmiai, pasirodo šitam mikrofonui reikalingas papildomas maitinimas. Tai aš tiesiog prijungiau prie štai šito aparato, tai yra Zoom H1, ir per jį galiu įrašinėti garsą. Na ką, galima ir taip iš tikrųjų. Arba tiesiog jungti patį mikrofoną štai čia. Čia yra išėjimas ausinių, bet jungti tokį slopintuvą, kurį matėt mano praėjusiame video viename, ir jungti į kamerą va štai iš šito išėjimo. Bet matau, kad jau kokybė garso tikrai yra geresnė. Tai va, iki dar kartą. O taip pasirodo vis dėlto neveikia, nes dar kartą pasižiūrėjau instrukciją. Tai reikalingas, na tiesiog reikalingas maitinimas mikrofonui. O kaip pasirodo mano kamera, nelabai to maitinimo ten ir duoda. Gerai, tai dar kartą iki.